Nuo 17 iki 23 minučių per dieną knygai tiek per metus pažengė į priekį lietuviai. Vaikai skaito dar keliomis minutėmis ilgiau. Iki Europos lyderių suomių mums dar šiek tiek trūksta, bet vis tiek esame viena labiausiai skaitančių tautų Europoje ir tai negali nedžiuginti, todėl skubu pristatyti mūsų partnerių leidyklos Tyto Alba naujienas. Ir pradėsiu nuo tik anapilin iškeliavusio nacionalinės premijos laureato Marcelijaus Martinaičio naujos rinktinės. Taigi rinktinę Pareisiu su paukščiais sudarė žinomas mokytojas, vadovėlių autorius Marius Mikalajūnas. Čia populiariausi mūsų poezijos patriarcho eilėraščiai iš įvairių rinkinių. Nemažai jų yra tapę dainuojamąją poeziją. Įdėtos ir ištraukos iš jo esė apie poeziją, kalbą, žodžio galią, kurioje beje pats Marcelijus Martinaitis yra rašęs ir aš pats kartais nežinau, ką pasakyti apie savo eilėraščius. Kadangi šis rinkinys skirtas vyresniųjų klasių moksleiviams, nes dauguma čia pateikiamų eilėraščių nagrinėjami ir interpretuojami mokykloje, galbūt jaunieji yra šioje poezijoje kažką savo, naujo, artimo, ko mes išaugę ir suaugę su šiomis eilėmis dar nepamatėme. O dabar gera dozė romantikos Lucindos Riley Orchidėjų namai. Britų žurnalistė, aktorė, rašytoja, gyvenanti Didžiojoje Britanijoje, Norfolke, su vyru ir 4 vaikais. Orchidėjų namai romanas iškart užkariavęs skaitytojų širdis kone visame pasaulyje ir tai ne šiaip iš piršto laužta frazė. Mat dabar šio romano yra parduota daugiau nei 1 milijonas egzempliorių. Taigi, 2 labai skirtingos sesės, Džiulija ir Alisija. Istorija sename dvare, šeimos paslaptys tarp prieškarinio Bankoko ir šiuolaikinės Anglijos. Neatraizgomai susipynę giminystės ryšiai, egzotika ir fatališka meilė. Na ir dar šis tas tiems, kas negali gyventi be detektyvinių pasakojimų. Nors terminas detektyvas čia nebus visai tikslu. Medicininis trileris. Pasaulinėje literatūroje žinomas jau nuo seno, tačiau lietuvių skaitytojai su tokio žanro kūriniais pirmą kartą susidūrė maždaug 2006-aisiais. Tuomet pasirodė amerikiečių rašytojos Patricijos Cornwell romanas Visi įkalčiai. Kiek vėliau iškilo kita medicininių trilerių autorė Tess Gerritsen. O naujausias Lietuvos skaitytojo atradimas Britas Simonas Beketas. Iš kuklaus muzikanto ir reporterio virtęs detektyvų rašytojų ir žaibiškai išpopuliarėjęs. Lietuvos knygynus pasiekė 3 šio rašytojo knyga Mirusiųjų šnabždesiai. Joje sužinosime naujus pagrindinio herojaus, žymiausio Anglijoje teismo mediko antropologo Davido Hunterio gyvenimo vingius ir nuotykius. Mirusiųjų šnabždesiai tai įtampos ir šiurpių nuojautų kupinas detektyvas, nei įtaigumų, nei siužeto posūkiais, nenusileidžiantis anksčiau leidyklos Tyto Alba išleistiems Mirties chemijai ir įrašyta kauluose. Tikėsimės, neužilgo pasirodys ir 4 šios intelektualių detektyvų serijos knyga Šauksmas iš kapo. Visa serija apie Davidą Hunterį jau išversta į 28 kalbas ir parduota daugiau nei 7 milijonų egzempliorių tiražu. Net jei iki šiol į detektyvus žiūrėjote skeptiškai, šio autoriaus knygos privers jūs kapituliuoti. Taigi nudirbkite visus namų ruošos darbus, pakeiskite savo vakaro planus, nes šita knyga paimta į rankas neleis jums atsikvėpti.